Vilniaus Siemens Arena šeštadienį ir vėl sudrebins geriausių Lietuvos ir kitų šalių mišrių kovos menų kovotojų smūgiai. Į Lietuvos sostinę susirinkę ringo kariai penktadienį dalyvavo svėrimuose, o šeštadienį stos į žūtbūtines kovas. Jų žiūrovai išvys net 14. Į ringą kops gerai pažįstami Henrikas Vikšraitis, Tomas Pakutinskas, Teodoras Aukštuolis. Labiausiai laukiama antros renginio dalies ir King of Kings Grand Prix turnyro kovų. Čia Lietuvos garbę gins Karolis Liukaitis, Tadas Jonkus. Turnyro desertas bus du sunkaus svorio kovotojų mūšiai. Julius Mocka tik ketvirtadienį sužinojo, kad susitiks su gerai žinomu graikų Teodosijadžiu Panajočiu, pakeitusiu traumą patyrusi kovotoja. Savo ruoštų Sergejus Maslobojevas susitiks su olandu Tomasu Bridgewateriu. Pastarasis dar prieš kovą žadėjo nuleisti ant žemės kuvaldą pravardžiuojama Maslobojevą. Ne, jisai pirmas, ne jisai paskutinis. Visi žada, visi tikisi. Galbūt visi ir mano, kad tai bus. Ir Lietuvoje daug kas sako, kad Sergejus Maslobojevas yra nieko gero kovotojas. Na, bet į sparingus nenori pas mus važiuoja. Jeigu važiuoja, tai labai liūdnai išvažiuoja. Taip, to pačio Lietuvoje. Tai, tegul mano, tegul galvoja. Mes turim savo planą. Vakar kaip tik sužinojau, kad mano priešininkas taps kovotas iš Graikijos. Pajėgus kovotojas, žinomas. Tai bet realiai... Tai kažkiek mūšiai iš vėžių, nes sėk ruošies tam plano kovos, bet mes esam kovotai, turim kovoti tai, ką duoda. Aršus, pavojingas priešininkas. Vėlgi. O čia kova, žinot, ypač sunkia svorių. Vienas smūgis gali lemti viską.